Sveiki, aš esu Skirmantas Malinauskas, džiugu su jumis sveikintis. Na ir pirmiausia, aš noriu paklausti, kaip jums praėjo ši savaitė. Nes man ši savaitė buvo tikrai kupina darbų ir visai neseniai grįžau iš atostogų, sunku pakeisti ritmą, gyvenimas priverčia tai padaryti. Pirmiausia, tam, kad aš suformuluočiau aiškiai savo mintis, aš jums tiesiog papasakosiu, ką aš šią savaitę veikiau. Taigi, savaitės pradžioje mes ėmėmės temos. Tai būtent ta skuba, tas toks spaudimas, greičiau mums reikia dabar automobilio, čia mes turim labai daug darbų, tas automobilis vos ne tą pačią akimirką išvažiuos, neva tai dirbti savo darbą ir uždirbinėti pinigų. Taip, tas spaudimas, ta skuba, ji neleidžia tau ramiai prisėsti, pasidomėti, su kuo tu turi reikalą, kas per įmonę, kas per asmuo. Tai yra sukčiavimo schema, į kurią galime pakliūti bet kas iš mūsų. Pats liūdniausias dalykas, kad jeigu jūs pakliūsite į tą sukčiavimo schemą, arba aš pakliūsiu, arba kažkas iš mano draugų ar artimųjų, policija mums nepadės. Policija atsisakys pradėti ikiteisminį tyrimą ir iš esmės jūs padovanosite savo turtą. Pinigus, automobilius arba kažkokį kitą turtą. Aš kalbėjausi su trijų vaikų mama, su Ieva, kuri papasakojo savo istoriją, bet tokių nukentėjusių asmenų yra daug. Na ir mes čia kalbame apie asmenį, kuris yra nekartą sėdėjęs skirtingose pataisos namuose. Tadas Motuzas, verslininkas, bet persėdėjęs Pravieniškėse ten nežinia kiek. Su šypsena ir su juoku pasakojo apie savo plėšimus ir kitus nusikaltimus. Įspyrėme, išlaužėme teisingiau duris. Na ir taip pat grasina žmonėm, kurie iš kurių jis pasiema turtą. Tau net leisiu ir ką aš to prašiau, aš tą ir padarysiu. Mes pasižiūrėjome į jo įmonę, į antstolius, kurie iš jo bando išieškoti skolas. Žmona, žodžiu, didžiulė afera, sukčių schema. Ir viskas, ką reikia žinoti šiuo metu, tai yra tiesiog prisiminti Tadą Motuzą ir prisiminti bendrovę Mortala, jeigu kada nors susidursite su Tadu Motuzu, su Rimantė Motuzene, nesvarbu, kas jums yra siūloma, nesvarbu, kokios tai yra geros sąlygos ir taip toliau, nieko nepasirašinėkite, su nieko nesutikite, tiesiog nebendraukite, nes šie žmonės jūs apgaus. Ir aš galvojau iš tikrųjų padaryti na 10-15 minučių istoriją iš šito epizodo, jį patronai jau matė, bet paskui aš supratau, kad na neįmanoma to papasakoti nei pozityviai, nei per 10 minučių, todėl dėmesio. Trečiadienį vakare šis epizodas bus sudėtas YouTube kanale, seniai tokių epizodų nebuvo, bet šiuo atveju na, kitos išeities nėra, su sukčiais, su aferistais reikia kovoti ir aš esu pasiruošęs tai daryti. Pasižiūrėkite jį, skirkite laiko, na, o tiem žmonėm, kurie galbūt žiūri mano kanalą arba nauji žmonės arba visai neseniai čia prisijungia, jeigu jūs neprenumeruojate kanalo, padarykite tai, todėl kad kaip jūs patys matote, ne visi epizodai pasirodo sekmadienį, jeigu jūs prenumeruojate kanalą, jūs juos pamatysite pirmieji, na ir aš tai kartoju, visiems tai yra neįdomu, bet pats svarbiausias dalykas. Jūsų komentaras, jūsų patinka, jūsų prenumerata labai labai padeda šitam kanalui, dėl to, kad YouTube'as mato, jog jūs nesate abejingi, jog jums šita medžiaga, šitie video, šitie epizodai yra svarbus ir jisai juos rekomenduoja plačiau. O gal ir ne? Trečiadienį įvyko dar vienas svarbus dalykas, tai yra Seimo biudžeto finansų komiteto posėdis, jungtinis kartu su Seimo jaunimo ir sporto reikalų komisija. Na ir tenai nuskamba idėja kreiptis į FIFA ir UEFA dėl Lietuvos futbolo federacijos. Man tenka nemažai kalbėti tą temą su žurnalistais, dalyvauti diskusijose ir taip toliau. Na, galvoju jums trumpai pristatyti šitą temą, nes aišku, kam įdomu, jūs tai jau esate girdėję. Taip pat dar įrašiau savo video komentarą portalui 15 minučių, penktadienį jį nusiunčiau ir penktadienio pavakare aš pasižiūrėjau į 15 minučių pirmą puslapį ir tenai pamačiau Rūno Valinsko komentarą. Eina šiek. Tik maža detalė, yra labai sunku praeiti pro šalį, kai žmogus, kuris nuolatos pasirodo televizorių ekranuose, dalina interviu, nevengia moralizuoti kitų, kuris turi didžiulę auditoriją, kuris žmonėms yra autoritetas, jisai lygina Seimą, kuriame taip pat dirba ir jo sūnus, su Rusijos agresija Ukrainoje, su Huilo orkais, o Šviniaus, Buzo ir kitų LFF bachūrų paimta į savo rankas Lietuvos futbolo federacija, jisai lygina su Ukraina, kuri gina savo žemę, kurios piliečiai žuvo dėl laisvės. Žemiau pulti nebeįmanoma. Čia dugnas. Man buvo labai svarbu ne tik tai parodyti Valinsko melą, bet ir lygiai taip pat jums paaiškinti, akivaizdžiai parodyti,
kodėl jis tai daro. Na ir jūs priežastis, kodėl jis tokiais metodais renkasi ginti Švinių, pamatysite. Pamatysite epizodo pabaigoje, išvadas pasidarysite patys, o dabar tiesiog ramiai pasitelkdami faktus pasikalbėkime apie jo komentarą. Aš atsiprašau, kad teks šiek tiek paskaityti, bet jūs patikėkite, tikrai šis tekstas to vertas, jūs suprasite, kas yra melagis, koks yra autoriaus lygis, kiek jis išmano iš tikrųjų temą, apie kurią rašo, na, tiesiog kantrybės. Taigi, Arūnas Valinskas, Mykolas Majauskas, oficialus melagis, šauktukas, tai patvirtina UEFA ir FIFA atstovai šauktukas. Valio, važiuojam. Čia yra visa pastraipa, tai yra įžanga ne apie UEFA, FIFA, Majauską ar LFF, o apie Žalgirio pergalę prieš Malmės futbolininkus. Tai aš galiu mus visus pasveikinti, ypač vilniečius, prie šios pergalės mes labai tiesiogiai prisidedam, nes Vilniaus Žalgiris iš savivaldybės gauna daugiau negu milijoną eurų per metus ir tai yra mūsų mokesčių mokėtojų pinigai. Na ir be jokios abejonės tai yra pavyzdys, kad futbole galima ir gerai tvarkytis ir pasiekti gerų rezultatų, na o kodėl nei Žalgirio, nei Marijampolės Sūduvos nėra realiai futbolo Lietuvos futbolo valdyme, tai yra futbolo federacijoje, vykdomajame komitete ir taip toliau, tai yra klausimas būtent LFF bachūrams, na ir lygiai taip pat kodėl klubams, kurie yra iš Lietuvos, kurie naudojasi čia esančią infrastruktūrą ir taip toliau sekasi, o Lietuvos futbolo rinktiniai taip nesiseka. Na ir apskritai, kur dingsta 13 milijonų eurų, kuriuos mes gauname iš FIFA ir UEFA, na, čia yra klausimai, kuriuos mes turėtume uždavinėti, greičiausiai tą padarys Seimas. Ir čia Seimo biudžeto ir finansų komitetas, kalbant apie pinigus, tikrai turėtų nemažai darbo, kaip ir valstybės kontrolė, finansinių nusikaltimų tyrimų tarnyba, valstybinė mokesčių inspekcija ir taip toliau. Na ir judame toliau, Arūnas Valinskas rašo, taip susirūpinti iš tiesų yra dėl ko. Jis vardina, kad Lietuvos nacionalinė rinktinė yra 30 pozicijų nuo Šiaurės Korėjos, vienas prasčiausių rezultatų istorijoje, nežinia su vyriausiųjų trenerių, žiniasklaidoje nuolat mirga skandalai, toliau jis rašo, nesiruošiu šiame komentare nei teisinti, nei teisti dažniausiai minimo Arūno Pukelio ar kito veikėjo Žydrūno Buzo, jei kalti, kelkit bylas, nuteiskite, sodinkite. Tai tik priminsiu, kad jau buvo iškeltos bylos, jie buvo nuteisti ir pasodinti. Daugelis iš jų nebuvo labai geri. Na ir vat štai nuo šios pastraipos prasideda puolimas. Visgi šiandien aš noriu pakalbėti ne apie ligonį, o apie tuos, kurie pasišovė į gydyti. Visas gydytojų konsiliumas su profesoriais Mindaugu Majausku ir Laurynu Kasčiūnu priešakyje. Šiaip jau Majausko, jeigu mes kalbam apie Seimo biudžeto ir finansų komiteto pirmininką, vardas yra Mykolas. Na, Arūnas Pukelis. Arūnas Valinskas yra tiek įsigilinęs, kad net nežino vardo žmogaus, apie kurį rašo, na, Lauryno Kasčiūno vardą ir pavardę jis parašė be klaidų. Ir štai čia prasideda priekaištai, kurie man pačiam yra labai įdomus. Rūpestis futbolu, kaip ir visų sportų, yra gerai, tačiau man toks komjaunuoliškas užsidegimas labiau panašus į politinių dividendų ir reitingų medžioklę, o ne nuo širdų rūpinamėsi Lietuvos futbolu. Visų pirma, niekaip nesuprantu, kuo čia dėta Seimo finansų ir biudžeto komitetas. Gal aš kažko nežinau? Ką nors praleidau, vienintelė priežastis, čia vėl ką jūs tikrai praleidot, gerbiamas Arūnai Valinskai, tai žodį, jūs vardus maišote, žodžius praleidžiat, bet nieko tokio. Vienintelė priežastis, kurią galėčiau žvelgti, tai liguistas komiteto pirmininko M. Majausko noras dalyvauti visur, kur tik gali būti matomas. Į temą, ne į temą, nesvarbu, svarbu, kad paminėtų, per žinias parodytų. Išsiaiškinkime viską nuosekliai. Tai pirmiausia, ar Seimo biudžeto ir finansų komitetas šioje situacijoje yra į temą ar ne į temą. Tai mes kalbame apie federaciją, sporto federaciją, kurios biudžetas yra didžiausias iš visų sporto federacijų. Palyginimui, Lietuvos krepšinio lygos biudžetas šiems metams yra 2,8 milijonai eurų. Toks jis yra numatytas ir tuos pinigus dar reikės susirinkti iš rėmėjų ir taip toliau pritraukti žiūrovus į sales, kad reklamuotis apsimokėtų ir panašiai. Kai mes kalbam apie Lietuvos futbolo federaciją, vien iš FIFA ir UEFA gaunami pinigai yra 13 milijonų eurų. Ir tie pinigai nėra skiriami nei Šviniui, nei Buzui, nei Danilevičiui, nei Stankevičiui. Jie yra skiriami Lietuvai. Ar Lietuva turi teisę aiškintis ir domėtis, kaip tie pinigai yra leidžiami? Yes, I did. O taip. Antroji pretenzija dar mažiau suprantama. Valinskas piktinasi, jog Majauskas stengiasi, jog jį per žinias parodytų ir gerų žodžių paminėtų.
Tai mes tokią pretenziją galime pateikti bet kuriam pasaulio politikui, nes toks yra politikų darbas. Svarbu, kad paminėtų, per žinias parodytų. Svarbu, kad paminėtų, per žinias parodytų. Svarbu, kad paminėtų, per žinias parodytų. Sveiki, mylėjai. Tikiuosi, kad po šios atviros ir nuoširdžios kalbos pradėsime dėti taškus visoje dirbtinai sukeltoje istorijoje. Sutikite, Lietuvoje, pasaulyje politikai yra kur kas dažniau kritikuojami dėl to, kad jie kaip tik nekreipia dėmesio visuomenės svarbias temas. Žurnalistai rašo, visuomenė diskutuoja, verda daug aistrų, daug pykčio, pokyčių nėra, na, o politikai yra linkę nerizikuoti, nesipykti su įtakingais žmonėmis, neprisimti atsakomybės, tiesiog užsimerkti, užsikimšti ausis, praeiti ir laukti savo kadencijos pabaigos, imtis temų, kurios yra paprastesnės. Na, o šiuo atveju Arūnas Valinskas kritikuoja Majauską ir Kasčiūną, kurie kaip tik imasi temos, kuri tikrai nėra paprasta, kuri yra susijusi su pavojingais žmonėmis, su organizacija, kuri turi labai daug pinigų, su organizacija, kuri gali tau pakenkti, kai tu pabaigsi savo Seimo nario kadenciją. Dabar jau puikiai suvokiu, kad rinkdamasis politiko kelią klydau pirmiausia dėl daugybės dalykų. Tai jau tikrai. Skaitykime toliau. Įdomi detalė. Lietuvos futbolo federacijos metinį biudžetą sudaro 95% lėšų iš tarptautinių motininių organizacijų – UEFA, FIFA ir rėmėjų. Iš Lietuvos Respublikos biudžeto šiai organizacijai skiriama tik likusieji 5%, kurie sugrįžta keleriopai didesniais mokesčiais į tą patį biudžetą. Aš tik priminsiu, kad Arūno Valinsko komentaras vadinasi Mykolas Majauskas, oficialus melagis, šauktukas. Na, labai rimtas pareiškimas, o dabar pažiūrėkime į skaičius, į faktus ir įsitikinkime patys, kasgi yra melagis. Portalas Sportas LT šių metų vasario 11 dienos informacija. Lietuvos futbolo federacijos šių metų biudžetas 13,2 milijonai eurų. 5% nuo šios sumos būtų 660 tūkstančių eurų. Na ir čia Valinskas krokodilo ašaromis rauda, kad Lietuvos valdžia yra tokia bloga, kad tik tiek skiria iš Lietuvos Respublikos biudžeto. Elrytas LT informacija Vilniaus savivaldybė klubams skiria daugiau negu 10 milijonų eurų. Daugiausiai atiteko Rytui ir Žalgiriui. Kalbu apie 22-24 metų periodą, na ir mus domina Žalgiris. Čempionų titulą apginusio Žalgirio finansavimas taip pat išaugo. Klubas iš savivaldybės sulauks 3,15 milijonų eurų. Tai yra po 1,050 000 eurų į metus. Vieną kartą ir visiems laikam paneikime tą melą, kurį nuolatos tiražuoja Lietuvos futbolo federacija, na ir dabar Arūnas Valinskas. Yra sakoma, kad žiūrėkite, mes gauname iš FIFA, UEFA, mes leidžiame tos pinigus, o valstybė praktiškai neprisideda. Tai mes jau matėme, kad vien Žalgiris iš biudžeto, iš Vilniaus savivaldybės, gauna dvigubai, beveik dvigubai, tą sumą, kurią įvardino Valinskas, 5% nuo 13,2 milijono. Žalgiris gauna daugiau nei milijoną. Bet lygoje žaidžia 10 komandų iš viso. Ir taip, Žalgiris yra sostinės komanda, stipriausia komanda, bet yra ir Kauno, Kauno rajono, Šiaulių, Panevėžio, Marijampolės komandos ir visos jos gauna finansinę paramą iš savivaldybių. Bet dabar pamirškime A lygą, pakalbėkime bendrai. Mes kalbame pirmiausia apie sporto mokyklas ir sporto infrastruktūrą. Vėlgi, tam, kad galėtų būti mokomi ruošiami vaikai, dažniausiai savivaldybės čia turi skirti didelį dėmesį, finansinį taip pat, mokėti treneriams, suteikti patalpas sporto mokyklom, suteikti aikštės, kur galėtų žaisti vaikai, tam, kad tos aikštės būtų, jos turi būti pastatytos, tai mes kalbam nuo smulkiausios infrastruktūros, na pavyzdžiui, mokyklų aikštynų iki didelių stadionų, tokių kaip pavyzdžiui, kylantis Kaune, taip pat planuojamas Vilniuje. Visa tai yra biudžeto pinigai. Ir Lietuvos futbolo federacija, kai kalba apie valstybę, visų šitų dalykų tiesiog net nepamini. Aš esu linkęs tikėti Mykolu Majausku, kuris Seimo biudžeto ir finansų komitete pasakė, kad valstybė futbolui apie 10 milijonų skiria per metus. Klausimas, kodėl neskiria Lietuvos futbolo federacijos bachūram, na, aš manau, iš tą klausimą labai lengva atsakyti. Lietuvos futbolo federacija savo tinklalapyje pateikė štai tokį 2020 metų savo biudžeto pristatymą. Finansavimas yra beveik 9 milijonai eurų, didžiausia dalis atkeliauja iš UEFA, matote, kad iš valstybės skiriamas finansavimas iš tikrųjų yra labai labai nedidelis, na ir galima pasižiūrėti į išlaidas. A lygai suplanuota skirti 100 tūkstančių, pirmai lygai 60, jūs galite čia pasižiūrėti, ar ne, Lietuvos studentų futbolo lyga 30 tūkstančių, moterų futbolo asociacija 100 tūkstančių ir taip toliau. Didžiausia suma yra numatyta pačios LFF išlaidom, na ir mes galime pasižiūrėti į atsakingus departamentus administravimo grupę,
grupė 1 600 000. Tai yra didžiausia išlaidų eilutė, tai yra iš esmės darbo užmokestis, pačios Lietuvos futbolo federacijos veikla, mobilusis ryšys, kelionės, komandiruotės ir taip toliau ir visos kitos sąnaudos. Neblogai. Tai yra didesnė išlaidų eilutė net negu nacionalinių rinktinių išlaidos ir tai yra 1,5 milijono. Vaikų ir jaunimo 200 000, varžybų licencijavimo 450 000, rinkodaros ir komunikacijos 250 000. Aš suprantu, kad 2,5 karto daugiau reklamai ir rinkodarai skirti negu A lygai yra labai protingas sprendimas, bet aš turiu patarimą, nereikia tų 250 000, kad jūs pagerintumėte Lietuvos futbolo federacijos reputaciją ir įvaizdį. Tiesiog atsisakykite teistų ir sėdėjusių asmenų. Baigtų, nejuokam. Toliau federacija vardina projektus, tai yra dangas, kurios turėtų pakloti Kaune, Klaipėdoje, Šiauliuose, Telšiuose, Vilniuje, patys viską matote, būtent tokiu būdu daugiausia ir prisideda federacija prie infrastruktūros, tai yra dovanodama dangas už savo, tiksliau sakant, FIFA ir UEFA pinigus, na ir čia yra paskutinė skaidrė. Paskirstimas pagal strategijas ir veiklas. LFF veikla 55%, finansiniai įsipareigojimai 11%, projektai infrastruktūra ir inovacijos 16%, parama futbolo vystymui, skatinimui ir plėtojimui 18%. Na ką čia daug komentuoti, tu turėtum būti visiškas besmegenis tam, kad skirtum pinigus valstybės ne klubams, kurie skina tarptautinės pergalės, kurie turi gerą reputaciją, kurių valdymo struktūroje nėra teistų sėdėjusių asmenų, kur žmonės iš tikrųjų gali ateiti ir palaikyti savo komandas, ne vaikų futbolui, sporto mokyklom, aikštynam kur nors prie mokyklų, stadionam dideliem, kur gali vykti įvairūs renginiai, o atiduotum tos pinigus LFF bachūram, kad jie savo ruoštų juos tinkamai paskirstytų. Kodėl aš pasirinkau 2010 metus? Todėl, kad mes galime nukeliauti į Lietuvos futbolo federacijos tinklalapį ir pasižiūrėti. Tai yra vieninteliai metai, kai yra pateikta tinklalapyje ataskaita, tai yra padarytas auditas, finansinis auditas. Štai čia prieš jūsų akis yra unikalus dokumentas. Labai dažnai futbolo federacija ir žiniasklaidai ir politikams sako, žiūrėkite, mes kiekvienais metais esame audituojami, viską galima rasti mūsų tinklalapyje. Tai yra vienintelė auditoriaus išvada, kurią galima rasti LFF tinklalapyje. Ir pažiūrėkite, kokia jinai. 4 puslapiai. Pirmas puslapis viršelis, paskutinis puslapis yra tiesiog parašas, na ir jūs galite pasižiūrėti, kas gi likusiuose 2 puslapiuose. Nustatėme ir įvertiname finansinių ataskaitų reikšmingumo iškraipimo dėl apgaulės arba klaidų riziką. Okei, tai yra tiesiog deklaratyvi frazė, jūs tai nustatėte, o kokia ta rizika, kokie skaičiai, absoliučiai nieko nėra. Suplanavome ir atlikome procedūras kaip atsaką į tokias rizikas ir surinkome pakankamai tinkamų audito įrodymų mūsų nuomonėje pagrįsti. Tai kokia ta nuomonė, ar buvo rasta pažeidimo, nieko absoliučiai nėra. Nuo pirmo iki paskutinio sakinio įvertinama bendro finansinio ataskaitų pateikimą, struktūrą ir turinį. Žodžiu, jūs galite susistabdyti, pasiskaityti arba nueiti į tinklalapį ir viską pamatyti patys. Tai yra tiesiog tuščios deklaratyvios frazės, iš kurių nėra visiškai aišku, koks gi tas tikrasis finansų vaizdas. Ir tai yra dar vienas atsakymas Arūnui Valinskui klausimą, ar čia į temą ar ne į temą yra Seimo biudžeto ir finansų komitetas. Mes turime federaciją, kuri gauna didžiausius pinigus ir mes neturime žalio supratimo, kaip tie pinigai iš esmės yra leidžiami. Mes turime didžiulę spragą įstatymuose, kur yra nurodyta, jog federacijos atsiskaito tik už valstybės gaunamą finansavimą. Na, UEFA ir FIFA pinigus skiria ne Buzui, ne Šviniui, ne Danilevičiui, ne Stankevičiui, o Lietuvai. Ir mes turime žinoti, kaip tie pinigai yra leidžiami. Toliau Arūnas Valinskas rašo, beje, nesu girdėjęs, kad pats Majauskas būtų didis futbolo mėgėjas, skirtingai nuo Kosčiūno. Lauryną gerbiu ne tik kaip politiką su stuburu, bet ir aistringą futbolo mylėtoją. Dar vienas neįtikėtino lygio argumentas. Na, pabandykite įsivaizduoti. Pavyzdžiui, Mykolas Majauskas Seimo biudžeto ir finansų komitete visai neseniai sprendė notariato klausimus, įkainių klausimus, mokesčių klausimus, kiekgi sumoka mokesčių notarai. Ir dabar pasieteitų notaro rūmų prezidentas ir sakytų, gerbiamas Mykolai Majauskai, man atrodo, kad jūs čia esate ne į temą, nes aš niekada nemačiau, kad jūs būtumėte aistringas notariato veiklos gerbėjas. Na, tai yra kažkoks absurdas, ar ne? Arba ateitų koks nors Linavos prezidentas ir sakytų, gerbiamas Mykolai Majauskai, man atrodo, jūs negalite užsiminėti mūsų klausimais, nes jūs niekada nebuvote aistringas fūros vairuotojas. Tai juk Mykolas Majauskas ne futbolo varžybas komentuoja, jisai kelia klausimus dėl veiklos skaidrumo.
Gerbiami kolegos, priminsiu, jog tautos atstovybė dar 2020 metais priėmė rezoliuciją bendrų sutarimų, išreikšdama poziciją dėl Lietuvos futbolo federacijos veiklos. Deja, jokių pokyčių, kurie leistų tikėtis proveržio, neįvyko. Tuo tarpu futbolas merdėja. Taigi kyla klausimas, ar federacijos veikla iš esmės yra suderinama su Lietuvos futbolo interesais. Aš visiškai pritariu šitai Mykolo Majausko minčiai. Jinai pasakyta buvo pačioje posėdžio pradžioje ir jinai yra labai tiksliai apibūdinti dabartinę situaciją. Tai yra, Lietuvos futbolo federacijos veikla yra nesuderinama su Lietuvos futbolo interesais. Ir jeigu ne UEFA ir FIFA galimos sankcijos, būtų lengviausia tiesiog vaikyti štai šitą kompaniją ir tie pinigai, kurie yra skiriami dabar atlyginimam, biuram, administravimui, komandiruotėm, prabangiem BMW automobiliam, visokiem biletam, skraidimam, kartu su rinktinė ir taip toliau, jeigu mes visą tai skirtume klubams, rinktinėms, jaunimo ruošimui, be jokių tenai Šviniaus strategijų, be jokių Edgaro Stankevičiaus 100 000 rinkodarai ir reklamai, aš manau, kad rezultatas būtų žymiai, žymiai geresnis. Ir dar vienas dalykas, apie kurį nekalbo Arūnas Valinskas, kad tai nebuvo tik Seimo biudžeto ir finansų komiteto posėdis, tai buvo jungtinis posėdis, jame dalyvavo taip pat ir Seimo sporto reikalų komisija. Ar jūs esate, kaip tai įsivertinę situaciją dėl pačių rezultatų, nes tikrai labai svarbu, kad ir visiems Lietuvos sporto gerbėjams, kad tie rezultatai kaip tai neprastėtų, jie kaip tai eitų į kiltų ir kaip sako, gerėtų, tai aš norėčiau paklausti, ar turite savo viziją. Aišku, Arūnas Valinskas renkasi lengvesnį taikinį, kaip jisai sako, Mindaugą Majauską, nes prieš Virgilijų Alekną jam stoti būtų labai sudėtinga. O aš Seimo jaunimo ir sporto reikalų komisijos pirmininkui atsakysiu, Bachūrai turi savo viziją ir jinai jau buvo pristatyta. Kaip be būtų, turiu gražių idėjų. Turiu gražių idėjų, kurias noriu gyvendyti futbole, dirbti kartu su drauge su jumis. Tokių vizijų ir tokių plepalų galima sukurti labai labai daug. Problema, kad tos vizijos virsta labai prastais, tragiškais rezultatais ir jos labai brangiai kainuoja Lietuvai ir Lietuvos futbolui. Mes turime suprasti, kokia žala futbolui yra padaryta ir kur mes esame ir kur mes norime būti. Aš bandau įsivaizduoti, jeigu Švinius į vieną iš savo uabų priimtų, na pavyzdžiui, direktorių. Vyksta darbo pokalbis, kandidatas jam sako, žinai, dabar rezultatai prasti, bet aš po 3 metų viską pakeisiu, tavo uabas neš didžiulį pelną. Na ir 3 metus Švinius ten kiša pinigus, tikisi, kad kažkas pasikeis, o po 3 metų mato, kad ne tik pinigai yra tiesiog kaip į balą išmesti, bet dar ir rezultatai gerokai pablogėjo. Na ką jisai sakytų tokiam direktoriui? Paliktų jį toliau dirbti? Aš neskaitysiu visko, nes toliau jau prasideda visiškos smulkmenos. Na, pavyzdžiui, yra rašoma apie tai, kad posėdėje dalyvavo ir švietimo, sporto ir mokslo viceministras Linas Obcarskas. Na ir Valinskas klausia, kodėl jį kviesti į posėdį, jeigu jam nebuvo leista pasisakyti. Taip tarsi sukuriamas įspūdis, kad viceministras būtų gynęs Lietuvos futbolo federaciją, na, o posėdžiui vadovavęs Mykolas Majauskas to išsigando. Bet iš tikrųjų tai yra visiškai netiesa. Linas Obcarskas pats atėjo iš sporto federacijos vadovo kėdės. Jis vadovavo Lietuvos sambo federacijai ir jisai matė piknaudžiavimus, kurie vyksta kitose federacijose. Dėl to netgi buvo atimtas finansavimas iš dziudo federacijos. Jūs matote straipsnį LRT LT šių metų kovo 25 diena. Pinigų iš biudžeto negavusi dziudo federacija padavė švietimo mokslo sporto ministerijai teismą kaltina melu ir susidorojimu. Na, čia galima daug paskaityti, bet aš nebenoriu iš naujo atidarinėti kitos temos. Tai galbūt viceministro tiesioginė vadovė, švietimo mokslo ir sporto ministrė Jurgita Šiugždinienė labai palaiko Lietuvos futbolo federaciją. Kad irgi nepanašu, mes galime prisiminti, ką jinai kalbėjo apie Švinių, kai pamatė jį ant scenos teikiant apdovanojimus ir ką jisai atkirto ministrei. Gerbiami Lietuvos futbolo federacijos vadovai, kiek dar abejonių ir nepasitenkinimo visuomenėje turės pasėti tokie jūsų veiksmai, kol pagaliau suprasite, kad vienintelis teisingas kelias yra atsiriboti nuo tokių veikėjų. Tokių veiksmų toleruoti negaliu. Kalbėjo ministrė apie Arūną Pukelį, na ir Arūnas Pukelis į tai atšovė štai ką. Taip, esu teistas žmogus, bet ministrai užmiršta tokį dalyką kaip nekaltumo prezumpcija. Šiuo metu jie neturi jokios teisės taip kalbėti.
Kalbėdamas apie ministrus, Švinius turi galvoje ir krašto apsaugos ministrą Arvydą Anušauską. Vėlgi jisai nesupranta, kas yra nekaltumo prezumpcija, nes jisai kalba apie teistumus ir sako, žiūrėkite, jūs turite prisiminti nekaltumo prezumpciją. Nekaltumo prezumpcija galioja iki tol, kol teismas neįrodo tavo kaltės. Ir Švinius atveju mes turime 7 tokius įrodytus epizodus, bylas, nusikaltimus. Pati plačiausia paletė, ar ne, nuo neteisėto šaunamojo ginklo laikymo, poveikio liudininkui, grasinimų jį nužudyti, grasinimų verslininkui jį nužudyti, grasinimų pareigūnams policijos sudeginti, grasinimų politikui, Tauragės vicemerui ir fizinio smurto panaudojimo jo vaikų akivaizdoje. Pinigų plovimo, žodžiu, galite tai susirasti mano epizoduose, yra ir kitų nusikaltimų, kurių aš dabar tiesiog neprisimenu, ir tai yra jau įrodyti teisme nusikaltimai. Žmogaus, aišku, vežimas bagažinėje, na, o prisiminkite vien pirmoje byloje, po kurios sėdo vienintelį kartą Švinius ir bausmę atlikinėjo Pravieniškėse, ten buvo daugiau negu 30 epizodų ir tik tai 2 iš jų pavyko įrodyti. Na, o kiek dar yra nusikaltimų, apie kuriuos niekada niekas policijai net nepranešinėjo. Ir toks žmogus šiandien yra atsakingas už Lietuvos futbolo federacijos finansus. Na, o kalbant apie ministrę, aišku, jinai naiviai tikisi, kad arba Lietuvos futbolo federacijos prezidentas Tomas Danilevičius arba generalinis sekretorius, na, gali atsiriboti nuo tokio nusikaltelio. Jie negali to padaryti, jie yra visiškai priklausomi nuo Švinius, jie net jo pavardę ištarti bijo. Skaitom toliau. Dar viena įdomi jau paties bendro posėdžio detalė, viso posėdžio metu įrašas prieinamas internete nebuvo nė žodžių užsiminta apie kažkokį LFF organizacijos tiesioginį valdymą iš UEFA, o po posėdžio išėjęs pirmininkas pradėjo dėstyti apie kažkokį tiesioginį valdymą, tarsi fokusininkas iš skrybėlės išsitraukęs triušį. Nori parodysiu fokusą? Jokių fokusų. Užmušiu. Aš daug kartų esu sakęs, kai jums kažkas sako, susiraskite patys ir pasižiūrėkite, beveik visada bus taip, kad jūs susirasite, pasižiūrėsite ir pamatysite, kad asmo meluoja. Tai pasižiūrėkime iš tikrųjų, kaip buvo posėdyje. Ar tikrai Mykolas Majauskas nieko nekalba ir neužsimena apie pokyčius Lietuvos futbolo federacijoje? Mes kalbam ir panašu, kad tos sąlyčio aš vis tiek negirdžiu. Majauskas daug kartų pakartoja, jūs tai girdėjote, kad Lietuvos futbolo federacija yra problema, kad tai yra nesuderinama su futbolo interesais, kad buvo 20 metais priimta rezoliucija Seimo vienbalsiai, kad situacija turi būti keičiama ir Lietuvos futbolo federacija nepadarė absoliučiai nieko, kad rezultatai yra tragiški ir pat pokyčiai yra būtini. Ką tik jūs girdėjote, kai Majauskas sako, žiūrėkite, mes kalbamės, bet nesusikalbam, jūs mūsų negirdite. Tai ką reikia dar pasakyti, ar Valinskas norėtų, kad su šitais LFF bachūrais būtų deramasi ir prašoma jų leidimo arba klausimo jų nuomonės dėl kreipimosi į UEFA? Ne jūsų diena ir ne jūsų klausimai. Ir pagaliau mes išsiaiškinsime, kodėl yra štai toks keistas pavadinimas. Ir tai ne vienintelis fokusas. Štai M. Majauskas pareiškia, kad viena iš priežasčių surengti tokį jungtinį posėdį Seime buvo Šveicarijos ambasadoriaus kreipimasis į UEFA ir FIFA dėl padėties Lietuvos futbole. O dabar dėmesio. Šiandien, kai rašomas šis komentaras, Liepos 28 dieną, 16 valandą, UEFA ir FIFA atstovai paneigė, kad buvo gautas kokio nors ambasadoriaus kreipimasis ir tai oficiali informacija. Kitaip sakant, Majauskas oficialus melagis. Kai aš paskaičiau šitą Valinsko paskvilį, man tiesiog pačiam pasidarė įdomu, aš pasinaudojau savo pažįstamais šaltiniais kontaktais ir aš išsiaiškinau situaciją labai labai detaliai. Kadangi tai yra klausimai susiję su diplomatiniu susirašinėjimu, aš jų komentuoti negaliu, bet aš be jokių šauktukų ir be jokių frazių oficialų galiu pasakyti, kad Valinskas yra melagis. Majauskas sakė teisybę, Lietuva yra išsiuntusi laiškus FIFA ir UEFA, tai yra padaryta iki 28 dienos 16 valandos, kaip kalba Valinskas, ir tai pakomentuoti be jokių problemų. Aš esu įsitikinęs galėtų žmogus, kuris tą funkciją ir atliko. Tai yra diplomatas, ambasadorius Laimonas Talat Kelpša. Aš manau, kad 15 minučių, kuri paskleidė Valinsko melą, garbės reikalas būtų susisiekti su ambasadoriumi ir paklausti, tai kas yra teisus, ar Majauskas, ar Valinskas, arba galbūt į tokį klausimą ambasadorius tiesiai neatsakinės, todėl paklausti, ar buvo iki 28 dienos, 16 valandos, tie laiškai išsiusti į FIFA ir UEFA. Jeigu jie buvo išsiusti, reiškia, Majauskas sakė teisybę, reiškia, Valinskas meluoja, ir tada mes turime kalbėti apie kitą dalyką, kodėl Valinskas meluoja. Įdomu.
Štai jisai sako oficialu. Klausimas, jeigu yra oficiali pozicija, jinai turi būti oficialiai paskelbta. Tai nėra privatus pokalbis, tai nėra kažkas slapto. Kur yra paskelbta FIFA, UEFA oficiali pozicija dėl Lietuvos išsiųstų laiškų? Aš peržiūrėjau angliškai, lietuviškai, suvesdamas aibę raktažodžių FIFA, UEFA, letters ir taip toliau. Jūs patys tai galite padaryti. Susiaurinkit savo paiešką iki savaitės, pasinaudokite rubriką naujienos, pasižiūrėkite, nes informacijos srautas kitai bus labai didelis. Pasižiūrėkite, ar jūs rasite kur nors FIFA arba UEFA poziciją. Galbūt aš kažką praleidau, galbūt yra kažkokioje mažoje žiniasklaidos priemonė. LFF, jeigu tokia pozicija būtų gavusi, jinai būtų įsidėjusi, aš tikiu į savo tinklalapį, absoliučiai nieko nėra. Bet dar vienas dalykas, kuris mane glumina ir jis yra labai svarbus, tai yra tai, kad bendravimas su FIFA ir UEFA vyko ir vyksta ne tik tai laiškais. Ir čia yra esminis dalykas. Tai yra, LFF bahūrai net nežino, kas vyksta šiuo metu Lietuvai kontaktuojant su FIFA ir UEFA. Ir aš manau, kad tai labai aiškiai rodo, jog FIFA ir UEFA tiesiog nebepasitiki jais pačiais. Jie bando vaizduoti, kad žiūrėkite, Lietuvos futbolas tai yra Švinius, tai yra Danilevičius, tai yra Stankevičius, tai yra Buzės, o iš tikrųjų visi puikiai supranta, kad kai įsikiša valstybė, kai yra dviejų kadencijų seimai, skirtingi premjerai ir jie visi labai aiškiai pasako, kad yra, egzistuoja problema, na, greičiausiai Lietuvos futbolas liks, greičiausiai Seimas irgi niekur nepražus, na ir Lietuvos futbolo federacija liks, bet Danilevičiaus, Stankevičiaus, Buzo, Šviniaus tena greičiausiai nebebus. Ir man atrodo, kad ta pati FIFA ir UEFA, kadangi nepasidalina tokia jautria informacija su LFF bahūrais, jau pradeda galvoti, mum geriau pirmiausia viską išsiaiškinti, pasikalbėti su aukšto rango, aukšto lygio politikais ir pasižiūrėti, kaip šitą situaciją bendromis pastangomis išspręsti. Bet skaitom toliau. Iš karto po to posėdžio Lietuvos futbolo federacijos prezidentas Tomas Danilevičius tą pačią dieną informavo UEFA ir FIFA atstovus apie tokį Seimo narių demaršą. Ir nežinia, iš kur ištrauktus ketinimus įvesti tiesioginį valdymą, nes jų, matot, netenkina dabartinė Lietuvos futbolo rinktinės reitingo vieta. Tik 142. Ir žinote, kokia buvo tarptautinių organizacijų reakcija? Juokas. FIFA atstovai netgi pasišaipė iš tokios Lietuvos politikų iniciatyvos. Dar daugiau, netgi siūlė sekant Lietuvos pavyzdžių įvesti ateityje tokią taisyklę. Jei šalies rinktinė iškrenta iš reitingo pirmojo šimtuko, tos valstybės federacijai automatiškai įvedamas tiesioginis valdymas. Ir čia tampa aišku, kuo remiasi Arūnas Valinskas, juk jisai nekalbėjo nei su FIFA, nei su UEFA. Jis aklai tiki LFF bahūrais, kurie tiesiog perpasakoja, žiūrėk, FIFA arba UEFA juokiasi, arba FIFA arba UEFA mums sakė, jis nežino, su kuo galėjo kalbėtis Tomas Danilevičius, Stankevičius, Švinius ar kiti. Jisai nežino, kas buvo pasakyta, jis net neturi jokių galimybių to patikrinti, bet jis aklai pasitikėdamas LFF bahūrais šitą melą tiesiog tiražuoja. O dabar pagalvokite logiškai. Lietuvos Respublikos Seimas, dviejų kadencijų Seimai, taip pat Lietuvos Respublikos vyriausybė premjerės asmenyje kalba, kad Lietuvos futbolas ne tik yra gilioje duobėje, yra žmonės iš kriminalinio pasaulio atėję ir užvaldė Lietuvos futbolo federaciją. Dėl to kreipamasi oficialiai diplomatiniais kanalais į FIFA ir UEFA vadovus ir jūs manote, kad jiem tai yra juokinga, jūs galvojate, kad jie sakys, žiūrėkite, mes ginsime Švinių, Buzą, Danilevičių, Stankevičių, nesvarbu, ką sakytų Lietuvos politikai, ką sakytų žmonių išrinkta valdžia, jūs įsivaizduojate, kad jų pačių reputacijai tai nekenkia? Jūs ką, kvanktelėjot? 2018 metų pradžioje, kai atrodė, kad galbūt yra dar kažkokios prošvaistės Lietuvos futbolo federacijoje, galbūt ten galimi kažkokie teigiami pokyčiai, įvyko Aleksandro Čeferino ir Sauliaus Skvernelio susitikimas. Na ir aš noriu, kad jūs atkreiptumėte dėmesį. Kalbasi šalies premjeras, kalbasi UEFA vadovas, jie sėdi vienas prieš kitą ir tai yra žmonės, kurie kalbasi apie tikrai svarbius strateginius klausimus. Susitikime dalyvavo Tautinio olimpinio komiteto vadovė, ministrai, patarėjai, bet pats svarbiausias dalykas, kai aš žiūrėjau į Aleksandrą Čeferiną, aš mačiau su kokia pagarba jisai kalba su premjeru, jisai puikiai supranta, kad tai nėra tiesiog futbolo federacijos lygis, kad jisai kalba su žmonių išrinkta valdžia, su žmonių atstovais ir prisiminkime, pats Aleksandras Čeferinas yra iš Slovenijos, tai yra 2 100 000 gyventojų šalis, jis yra mažesnė už Lietuvą. Ir bandyt pasakyt, kad UEFA arba FIFA juokiasi iš Lietuvos politikų, iš premjerės, iš Seimo kelių komitetų vadovų, iš Seimo sporto ir jaunimo reikalų komisijos
pirmininko, kuris taip pat yra olimpinis čempionas, kad juokiasi iš jų pozicijos, na, man atrodo, kad tai yra visiškas melas, tai yra dalykai, kurie pirmiausia kelia labai daug klausimų dėl Tomo Danilevičiaus sveiko proto, nes tokiais dalykais jis tiesiog kompromituoja pačią FIFA ir UEFA. Toliau trys ilgos pastraipos, kurių visų esmė yra ta pati, kad Lietuvos politikai nebendrauja pakankamai su Lietuvos futbolo federacija, o kai 21 metų spalio mėnesį Lietuvoje per salės futbolo čempionatą lankėsi FIFA prezidentas Gianni Infantino, su juo niekas nesusitikinėjo. Na, čia nėra tiesa, susitikinėjo švietimo, sporto ir mokslo ministrė, tačiau taip, prezidentas, Seimo pirmininkė ir premjerė atsisakė tai daryti. Na ir čia yra teigiama. Žinote, kas sutrukdė tiems, kurie dabar čia labiausiai demonstruojasi rūpesti futbolu, iš tiesų ant to futbolo visiškai nusispjaut. Aš nesimsiu filosofuoti ir diskutuoti su Arūnu Valinsku, kiek politikams rūpi futbolas, bet kiekvienam iš tų politikų rūpi jų pačių reputacija. Tai yra labai svarbu. Pats įdomiausias dalykas, kad būdamas Seimo pirmininko, Arūnas Valinskas pats neteko savo posto po to, kai įsivėlė į skandalą ir pasirodė nuotraukos su nusikaltėliais. Na, jeigu dar tiksliau, tuometiniam Seimo pirmininkui Arūnui Valinskui teko aiškintis dėl savo ryšių su Kauno daktarų grupuotės vienu iš dalyvių, Rolandu Michalskiu, pravardė Micha. Reikėjo tikrinti atidžiau. Dėl to turiu prisiimti asmeninę atsakomybę ir ją prisiimu. Dovanokit. Tada jis ilgai aiškinasi, bet galų gale buvo priverstas trauktis. Panaši situacija yra dabar kalbant apie Lietuvos futbolo federaciją. Tai yra vieno žmogaus rankose atsidūrusi organizacija. Ir jeigu tu realiai nori kažkokių pokyčių, tu turi sėsti prie vieno stalo ir kalbėti su Šviniumi. Nei vienas politikas to nenori. Įsivaizduokite Švinių prezidentūroje, vyriausybėje ar Seimo salėje oficialiame susitikime. Saulius Skvernelis irgi yra aiškiai kažkada pasakęs, kad taip susitikinėjo su futbolo federacijos vadovais, bet buvo aiškiai pasakyta, Šviniaus šalia negali būti. Mes vėl grįžtame atgal ir vėl tai reputaciniai klausimai įvairūs, tikrai detaliai nenoriu ten leistis į procesus tuos, nes ir teisiniai procesai vyksta, bet tai neprideda prie populiarumo, neprideda prie patikimumo, sakykime, taip, ir tai partneriai žiūri, na, pakankamai įtartinai, tai man irgi, aš tikrai, būdamas premjeras, susitikinėjau su federacijos vadovu, bet, na, tikrai niekada nebūdavo šalia ir tai būdavo išsakoma, kad, na, atleiskite, bet jūs laukiami, bet ne visi laukiami. O čia prieš dvi dienas išsakyta premjerės Ingridos Šimonytės pozicija pokyčių poreikis Lietuvos futbolo federacijoje akivaizdus. Todėl vėlgi, sugriaukime šitą melą kartą ir visiems laikam. Lietuvos futbolo federacija labai nori atsidurti prezidentūroje, vyriausybėje, Seime, aš prisimenu savo teismų procesus, ir jie tenai sakė, žiūrėkite, buvo atvažiavęs Aleksandras Čeferinas, mes susitikome su premjeru, tenai dalyvavo futbolo federacijos prezidentas, tai reiškia, kad jokių problemų su reputacija futbolo federacijos nėra, toks yra jų mąstymas. Na, o be jokios abejonės, kai mes kalbam apie FIFA vadovo atvykimą, taip, buvo proga pasikalbėti, bet jūs turite suprasti, kas yra protokolas. Tai yra FIFA renginys, pasaulio salės futbolo čempionatas, kurį organizavo taip pat ir LFF. Na, tai buvo prasčiausiai lankomas EVA pasaulio salės futbolo čempionatas. Aš nesimsiu dabar jo vertinti, bet tenai ateiti ir kalbėti su LFF arba FIFA atstovais, vyriausybė, prezidentūra, Seimas galėjo tik tai svečio teisėmis. Įsivaizduokite, kaip atrodytų, na, pavyzdžiui, premjerė atėjusi tenai ir pradėjusi sakyti, reikia kalbėtis apie tiesioginį valdymą, reikia kalbėtis apie žmonių iš kriminalinio pasaulio dalyvavimą Lietuvos futbolo federacijoje ir taip toliau. Tai būtų tiesiog nesuprasta, tai yra visiškai kitas kontekstas. Na ir paskutinis dalykas, Lietuvos futbolo federacijos bachūrai jaučiasi saugus tol, kol jie kontroliuoja situaciją. Neveltui jie sako, mes atvešim FIFA arba UEFA. Jie labai nori dalyvauti pokalbiuose, sėdėti prie stalo, turėti vadžią savo rankose. Bet patikėkite, jie yra šios problemos priežastis. Mes daugeliu atveju kalbame apie personalijas, kurios nenori prisimti atsakomybės, kurios nenori trauktis, priešingai keičia įstatus, kad dar ilgą laiką galėtų taip pat kabutėse sėkmingai vadovauti. Ir čia jau klausimas yra, kaip Lietuvos vyriausybė, kaip Lietuvos Seimas gali tiesiogiai bendrauti su FIFA ir UEFA. Šį kartą Seimo narius gerokai užmetė ant posūkio, tiek ilgai kalbėjo apie tiesioginį valdymą Pagėgių savivaldybėje, kad sugalvojo tokį pat modelį pritaikyti ir Lietuvos futbolo federacijai. Atsiprašau, ponai, bet Lietuvos Respublikos savivaldybė skiriasi nuo savarankiškos visuomeninės organizacijos. Šiek tiek, be to, jeigu net tiems Pagėgiams tiesioginio valdymo nesugebėjote įvesti, ką čia svaikstate apie LFF?
Aš vėl matau, kaip Arūno Valinsko lūpomis kalba Lietuvos futbolo federacijos bachūrai, kurie yra įtikėję, kad jų federacija, kaip jie mano, yra aukščiau už bet kokią savivaldybę, už pačią valstybę yra aukščiau, virš jų tik tai FIFA ir UEFA. Tai aš noriu pasakyti, atsipeikėkit, kai mes kalbam apie bet kurią savivaldybę, mes kalbam apie labai svarbią instituciją, municipalitetą, tai yra demokratiškai išrinkta valdžia, kuri rūpinasi aibę funkcijų, komunalinis ūkis, mokyklos, gydymo įstaigos, kurios yra pavaldžios savivaldybėms ir taip toliau. Be jokios abejonės ten gali būti ginčų, tai yra natūralu, bet kištis į tokį procesą yra labai sudėtinga. Kai mes kalbam apie sporto federaciją, nesvarbu, kiek jinai pinigų gautų, mes kalbam apie eilinę organizaciją, kuri vadovaujasi Lietuvos Respublikos įstatymais. Nei FIFA, nei UEFA įstatymų Lietuvoje neleidžia. Ir jeigu mes matome štai tokius procesus, kokie dabar vyksta Lietuvos futbolo federacijoje, valdžia turi ne tik teisę, bet ir pareigą į juos kištis. Juo labiau, kad tai buvo padaryta ne tik tai Lietuvoje, prieš tai buvo padaryta Lenkijoje, Graikijoje, Prancūzijoje. Tiesiog pasidomėkit. Na ir žinoma, tokiam tekstui reikalinga labai stipri pabaiga, kuri rezumuotų pagrindinę mintį ir be jokios abejonės čia Valinskas yra neprilygstamas. Jis rašo, ir žinote, ką man labiausiai primena toks jūsų elgesys? Rusija. Patys rusai savo šalyje susitvarkyti nesugeba, gyvena iki ausų šūdę, bet eina į Ukrainą tvarkos daryti. Kitaip tariant, Arūnas Valinskas, Lietuvos premjerė Ingrida Šimonytė, švietimo mokslo sporto ministrė Jurgita Šiugždinienė, krašto apsaugos ministra Arvydą Anušauską, Seimo biudžeto finansų komiteto pirmininką Mykolą Majauską, Seimo nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto pirmininką Lauryną Kasčiūną, Seimo jaunimo ir sporto komisijos pirmininką Virgilijų Alekną, lygina su Rusijos okupantais, su Rusijos agresoriais. O Šviniaus, Buzo, Bondauskio vadovaujama Lietuvos futbolo federacija jis lygina su Ukraina. Su Ukraina, kuri neteko tūkstančių gyvybių, kur žuvo vaikai, kur žuvo moteris, kur milijonai civilių pasitraukė. Ir šituos didvyriškai kovojančius žmonės, kenčiančius žmonės, Arūnas Valinskas lygina su Lietuvos futbolo federacijos bachūrais, teistais, sėdėjusiais, nuo kurių nukentėjo aibė žmonių, prarado pinigus, prarado sveikatą, prarado ir gyvybės. Nu, šitie Tauragė, šitokie vienoriai gaisrai jau galima sakyti, ne pirmi, bet šitie gaisrai pasižymė tik tai savo, vienu žodžiu, tokio ciniškumu ir, galima sakyti, žiaurumu. Tie žmonės, kritikai, kurie yra, galbūt futbolo bendruomenėje, turės priprasti prie to vaizdo. Tavo nuodėmės baisios ir todėl tu kenti. Čia yra tas pats Arūnas Valinskas, kuris kencelina Selą arba Gytį Paškevičių dėl jų pasisakymų apie Rusiją ir Ukrainą. Na ir dar vienas dalykas mane iš tikrųjų pritrenkė. Kai mes kalbame apie Seimą, mes turime suprasti, kad Seime yra Arūno Valinsko sūnus. Taip pat Arūnas Valinskas, jisai bandė kandidatuoti Tauragėje, dėl to aš manau Šviniaus istorijos jam yra puikiai žinomos, tenai jisai nelaimėjo, tačiau jisai pateko į Seimą konservatorių sąraše ir jis yra pakankamai aktyvus šios istorijos dalyvis. Aišku, išgirdome tam tikrus atsakymus, bet nu, nepykit, jie man tai primena truputėlį, jeigu ar ne ligonis ateina pas šeimos gydytoją, skundžiasi ar ne ligomis ir jam pradeda skaityti ir tokius dalykus kaip, na tai jūs daugiau miegokit, vitamino C pagerkit ir susitvarkykit dietą. Kuomet turime tokį šleifą problemų su LFF, turim problemų su vidiniu struktūra ir valdymu ir savęs kontrolė, tai kol mes šitą neišspręsime kalbėti apie kažkokius esminius futbolo pasikeitimus, didesnės investicijas, didesnius pinigų atidavimus tokiai federacijai yra labai sudėtinga. Tikras huilo, tikras orkas, tikras kremlinis, kaip pasakytų Valinskas, rusas, kuris eina pulti nekaltą Lietuvos futbolo federaciją, nors pats yra apsišykęs iki ausų. Vėlgi cituojant Arūną Valinską, ir čia yra labai sudėtinga, nes jie abu Arūnai Valinskai, aišku, aš turiu omeny tėvą. Aš nežinau, kas gali priversti tokius dalykus tėvą kalbėti apie sūnų, aš iš vis nesuprantu teksto logikos, atmetus visą melą, kuris tenai yra, tiesiog pasižiūrėkite į struktūrą. Arūnas Valinskas pradeda nuo to, kad jisai sako, yra problemų ir jie svardina, žiūrėkite, 142 reitingo vieta, tragedija, federacijos veikla, tragedija, trenerio nėra, tragedija, Buzas Švinius, blogai, jis išvardina aibę problemų, o paskui ima pulti tuos
politikus, kurie tarsi bando tas problemas spręsti. Jisai sako, kodėl jūs įkišat nagus prie Lietuvos futbolo federacijos? Jūs esate kalti, nes jūs norite dėmesio, nes jūs per žinias parodys. Ir taip toliau, jisai ima transliuoti melą, kurį jau seniai transliuoja Lietuvos futbolo federacija ir aš bandau tą melą paneigti. Jisai remiasi aklai, net netikrindamas Tomu Danilevičiumi, neva tai jo pokalbiai su FIFA, UEFA, jis net nežino, kas realiai vyksta, bet vis tiek rašo šitą komentarą. Puikiai suprasdamas, koks tai yra švininis įvartis į jo paties vartus, juk visi aiškiai mato ir melą, ir nelogiškumą galų gale atsistoti banditų pusėje tokioje situacijoje, nežinau, man atrodo labai keista. Tai dabar klausimas, kodėl Arūnas Valinskas tai daro? Taigi klausimas vertas milijono, kodėl Valinskas gina Švinių, Buzą ir kitus LFF bachūrus. A variantas – dėl pinigų, B variantas – nes Švinius jį nupirko, C variantas – atidirbinėja Lietuvos futbolo federacijos honorarus, D variantas – tinka visi variantai. Aišku, žinau. O dabar dėmesio – teisingas atsakymas. Sveiki gyvi, ponios ir ponai, nežinau kada žiūrit mus vakare, labas vakaras, jeigu ryte labas rytas, o jeigu diena, sveiki gyvi. Šiais laikais kalbėti blogai apie Lietuvos futbolą yra gero tono ženklas. Čia lygiai taip pat kaip dergti ant Seimo, kurį mes patys išsirenkam. Kuo blogiau pasakai, tuo pats švaresnis jautiesi. Aš nežinau, ką čia dar geriau būtų galima pasakyti. Tai yra 20 metų įrašas pristatinėjama, na tokia piarinė akcija, žaidimo planas 24. Tai yra iki 24 metų turėtų būti įvairiais būdais piarinama futbolo federacija, kad būtų išplautas Švyniaus ir LFF bachūrų munduras. Čia pirmų smuikų griežia būtent Arūnas Valinskas. Nors jūs niekur neperskaitysite ir niekur nesužinosite, kad jis gauna pinigus iš Lietuvos futbolo federacijos. Na ir jisai savo lūpomis, sako žodžius, labai lengva varyti ant Seimo, kurį mes patys išsirenkam. Ir jisai praeina 2 metai varo ant Seimo, įskaitant savo sūnų, lygina jį su rusų orkais, o Lietuvos futbolo federacijos bachūrus lygina su ukrainiečiais. Jis visiškas padugnė. Šį vakarą mano pokalbio svečiai yra Lietuvos futbolo federacijos prezidentas Tomas Danilevičius. Labas vakaras. Labas vakaras, ir generalinis sekretorius. Koks titulas? Generalinis sekretorius netgi. Edgaras Stankevičius. Darot sau gėdą, vaikinai. Kiek mes šį vakarą galim aptarti strategiją, kuri bus numatoma 4 metams? Okay. Gerai. Žiūrėk tu man, kaip nepasisekė. 24 metai. Kiekvienais metais 100 000 biudžetai įvaizdžių reklamų Lietuvos futbolo federacijos. Ir visa tai gali 22 metais pasibaigti? Dėl to, kad LFF bachūrai bus tiesiog išvaikyti? Na, aš ir be tų 100 000 ir be Valinsko samdomo galiu pasakyti. Strategija yra aiškiai, jinai aiški visur. Lygiai taip pat politikui, lygiai taip pat versle ar sporte. Yra vadovai, vadovai neša atsakomybę. Jeigu per tiek metų Švinius tapo Tauragės futbolo federacijos prezidentu 2016 metų sausio 11 dieną. Praėjo 6 metai, mes matome rezultatus, jie yra tragiški, pinigai ištaškyti, išleisti, rezultatas labai labai prastas, vadovai prisiema atsakomybę ir čiuožia lauk. Jeigu jie įsikabina savo kėdžių, ateina akcininkas ir paprašo vadovų išeiti. Lygiai taip pat ateina rinkėjai, perrenka Seimą ir taip toliau. Visiškai aišku, ką turi daryti Lietuvos futbolo federacija, kad pagerėtų reputacija, kad pagerėtų rezultatai, kad baigtųsi įtampos su politikais, kad nereikėtų kreiptis į FIFA ir UEFA, bet jie patys to nedarys. Aš neįsivaizduoju, kas gali sveikam protė stoti jų pusėn ir sakyti, nelieskite LFF bachūrų, čia yra kaip Ukraina.
Tik Valinskas. Aš nežinau, kiek jam buvo sumokėta, bet tai yra šlikštu. Nieko keisto, kad mane norima pastumti į pašalį būtent tada, kai po truputį ėmė ryškėti mūsų bendro darbo vaisiai. Sakykit, mėla Rūta, kur geriau būti prostitutė, nuotraukoje ar žurnalistikoje? Iš tiesų, skaičiai kalba patys už save ir, na, kai taip neblogai sekasi, kažkaip norisi, kad būtų dar geriau. Kokie planai ateičiai, daugiau ambicijų ar mažiau? Tomai. Čia per sunkus klausimas. Tikrai taip, norime kilti dar aukščiau ir siekti dar didesnių tikslų. Todėl naujosios strategijos vizija yra, kad kiekvienas Lietuvoje būtų įkvėptas futbolo, mėgautųsi futbolu ir turėtų galimybę gyventinti savo svajones. Ir žinot, kas yra blogiausia? Šitas epizodas visai nėra apie Arūną Valinską. Jis yra apie tai, kaip funkcionuoja mūsų valstybė bendrai. Na, labai dažnai jūs klausiate, kodėl nesikiša valdžia į klausimus, kurie yra, na, svarbus. Kodėl, pavyzdžiui, teisėsaugos institucijos kartais yra pasyvios, nors ten žiniasklaida kalba apie nusikaltimus, daromus kažkokias schemas korupcinės ar panašiai. Kodėl teismuose kartais būna labai keisti švelnus sprendimai, kodėl įstatymai, kai kurie nekeičiami, kur atrodo, kad na, tikrai būtų galima daugeliu žmonių palengventi gyvenimą. Nes visada yra rizikos, visą laiką yra kažkas, kas kovos kitoje pusėje. Ir iš tikrųjų politikai galvoja, ar man to reikia. Na gerai, dabar aš, pavyzdžiui, žiūriu į Valinską ir aš puikiai suprantu, kokia nors premjerė arba tas pats Mykolas Majauskas paminėtas, nors Valinskas jį vadina Mindaugų Majausku, arba Kasčiūnas, arba Alekna, jie visi gali žiūrėti ir sakyti, blemba, Valinskas yra rimtas vyras, ar ne, jisai nacionalinėje televizijoje veda laidą, jisai turi didžiulę auditoriją, jisai 15 minučių rašo komentarus, jis skaito labai daug žmonių, ar ne, ar man dabar verta su juo pyktis? Švinius, ten buzas, okei, tai yra vienas reikalas, bet, pavyzdžiui, ateis rinkimai, o gal man reikės paramos Valinsko arba Valinskinės, ką man tada reikės daryti, ar ne? Ir galbūt man geriau net nepradėti, dar blogiau, jeigu aš pradėsiu, nepaisant visko, ir man nepasiseks, taigi tas pats Valinskas mane suvalgys. Savo auditorijai sakys, žiūrėkit, klaunai, jie nieko negali, jie nieko nemoka ir taip toliau. Ir tada žmonės pradeda sakyti, politikoje ir ne tik politikoje, nu ką man to reikia, ar ne? Bet kokia iniciatyva bus baudžiama. Ir tai yra šitos valstybės vėžys. Ne tik tai Lietuvos, turbūt ta problema yra universali, bet nu aš ją matau. Ir kai buvau vyriausybėje, aš ją irgi labai ryškiai mačiau. Dabar, kalbant apie Majauską ir apie Kasčiūną, tai yra politikai, kurie iš tikrųjų turi stuburą ir jie ėmėsi anksčiau tikrai rimtų temų. Na, pavyzdžiui, kalbant apie Majauską, prisiminkite Olifėjos visą loterijų verslą. Kai olimpiečiai, olimpinis sportas buvo iš esmės azartinių lošimų įkaitai. Tai yra Muraška, nuo 92 metų generalinis Olifėjos direktorius, na, pas jį reikėjo eiti derinti svarbius klausimus susijusius su tautiniu olimpiniu judėjimu čia Lietuvoje. Dabar šita bambagislė vėlgi to paties Majausko dėka yra nukirpta. Ir aš suprantu, kad taip, valstybė reikės surasti pinigų, bet na ką, taip viskas funkcionuoja sąžiningai ir skaidriai. Olifėja daro verslą, sumoka mokesčius valstybei, tie mokesčiai jau iš biudžeto keliaus sportui. Įtakos tiesioginės tu nebegali daryti olimpiečiams, tu nebegali vedžiotis olimpinių čempionų ar ten prizininkų į Seimą ir daryti spaudimą politikams, kad jeigu tu dabar nepriimsi tinkamo sprendimo, tai tas populiarus sportininkas kažką blogo apie tave pasakys. Pasižiūrėkime į notarus, kurių klausimais taip pat užsiėmė Majauskas. Vėlgi, tai yra labai įtakingi, protingi žmonės, kurie turi labai rimtų pažinčių ir tiesą pasakius, niekas jų judinti nenori. Na, bet jis pajudino. Ir dabar lygiai taip pat, kalbant apie futbolo federaciją, juk yra akivaizdu, tai yra didžiuliai pinigai, tai yra sportas pasaulyje numeris vienas ir iš tikrųjų jie gali tau atsakyti. Mes net nežinom, kokiais būdais toliau tie atsakymai bus. Dabar mes matom Valinską, paskui atsiras dar kažkas. Tomai, Edgarai, ką galit pažadėti arba kokį šūkį galit pasirinkti tiems ketveriems metams, kuriems pasirinko tokią tikrai labai ambicingą strategiją? Kaip pralaimi? Tai pralaimi. Man tikrai įdomu stebėti opozicijos pareiškimus, nes vėlgi tai yra klausimas, kur man atrodo labai aiškiai matosi problema ir vėlgi aš esu maloniai nustebintas, man teko dalyvauti Lietuvos radio laidoje, kur dalyvavo darbo partijos atstovas Viktoras Fiodorovas, kuris beje yra Seimo jaunimo ir sporto reikalų komisijos pirmininko pavaduotojas. Na ir aš buvau įsitikinęs, kad jau jeigu kažkas gins Šviniaus interesus, tai bus darbo partija, nes prisiminkite Šviniaus pietus su Uspaskichu prie Seimo, aš su jais abiem esu teismuose, bet ne, Viktoras Fiodorovas labai aiškiai pasakė taip pat, kad
problema yra akivaizdi ir tą problemą reikia spręsti. Ir kol kas mes matome, kad opozicija tai lyg ir palaiko, bet dabar klausimas, kokia jų bus strategija toliau. Na, pavyzdžiui, ar jie džiaugiasi tokiu Valinsko komentaru ar ne? Ar jie galvoja, o, atėjo žmogus, įkirto mūsų politiniam oponentam, galbūt taip sumažės jų reitingas, na, o jeigu kažkas dar galų gale nepasiseks, tai mes dar galėsime pasakyti, žiūrėkit, jūs čia pasipjarinote ir taip toliau. Nors jūs nieko nebūsite prisidėję prie problemos sprendimo, bet galima elgtis kitaip. Galima tiesiog pagalvoti ne iš politinių dividendų pozicijos, o kad mes gyvename valstybėje, kur tiesiog mes galime turėti skaidresnę, sąžiningesnę situaciją, pavyzdžiui, kalbant apie futbolo federaciją, geresnius rezultatus labai svarbiam sporte. Na ir jeigu tu taip galvosi, galbūt yra pats geriausias momentas suremti pečius, nesvarbu, pozicija, opozicija, na ir prisimti atsakomybę. Net jeigu nepasiseks, netarkuoti vienas kito, tiesiog pagalvoti, ką padaryti kitaip, nes ta problema niekur nedings, ateis kiti politikai, kita valdžia, jam taip pat reikės prisimti atsakomybę už šitą problemą, kuri, jeigu liks neišspręsta, tik tai gilės. Dar vienas dalykas, kuris mano galva yra visiškai akivaizdus, tai bandymas sukurti situaciją, na, pavyzdžiui, parašė Valinskas, dabar aš jam atsakiau ir staiga konfliktas yra tarp manęs ir Valinsko. Aš nebėgu nuo šito konflikto, po šito Valinsko straipsnio aš visiškai puikiai suprantu, kas tai per žmogus, jokių iliuzijų neturiu, tai yra žmogus be stuburo, man yra juokinga žiūrėti, kaip jis bando moralizuoti kitus, pats taip elgdamasis, bet tai nėra mano ir Valinsko konfliktas, tai net nėra mano ir Šviniaus konfliktas, tai yra aiškus matymas problemos, kurią reikia išspręsti, tai nėra mano problema, tai yra mūsų visų problema, tai yra mūsų visų garbės orumo reikalas. Pavadinimą mes turime žaidimo planas 2024, tikrai nuo širdžiai noriu palinkėti ir tikiuosi, kad kiekvienas Lietuvos futbolo sirgalius, fanas turės galimybę prisidėti prie šios strategijos prisidėjimo. Tu beviltiškas. Mes iš tikrųjų visi galime prisidėti, bet ne prie prisidėjimo, kaip sako Edgaras Stankevičius. Ir ne prie kažkokių feikinių strategijų, kurios mums visiems daug kainuoja ir tai yra tiesiog elementari reklaminė kampanija išplauti Šviniaus ir LFF bachūrų marškinius. Bet mes galime prisidėti prie pokyčių. Dabar, iš tikrųjų, politikai bando tuos pokyčius daryti. Ir mes galime prašyti, reikalauti ir palaikyti, kad jie nesustotų. Man nerūpi. Aš puikiai suprantu, kad labai daugeliu žmonių tai visiškai nerūpi. Futbolas Lietuvoje merdėja, apie rinktinės pasiekimus niekas net nežino, ar gerai, ar blogai sekasi, kas tas Danilevičius arba Edgaras Stankevičius. Ir labai dažnai žmonės, kuriem nerūpi kitų problemos, patys susidūrė su problemomis, nustemba, nes jie mato, kad ir kitiem tai nerūpi, nors atrodo, kad problemos sprendimas yra gana nesudėtingas, tiesiog reikia, kad valdžiai tai atkreiptų dėmesį, reikia, kad visuomenė tai atkreiptų dėmesį. Na ir man atrodo, kad mes tai taip pat galime keisti. Mums gali pradėti šiek tiek rūpėti. Rūpėti dalykai, kurie aplinkui mus. Realybės tu negali pakeisti. Tu ją tik gali kitaip savo galvo interpretuoti. Šitoje vietoje aš nukirpau video pabaigą, nes man atrodo, kad aš jį be galo užtempiu. Tiesiog pasakysiu paskutinę mintį. Visada, matant blogį, yra du variantai. Prisitaikyti arba bandyti daryti pokytį. Aš siūlau daryti pokytį. Aš siūlau paremti tuos, kurie daro pokytį. Net jeigu nepasiseks, tas bandymas yra vertingas. Mes pamatysime, kad neveikia vieni dalykai, mes galime išbandyti kitus dalykus. Kada mes susitaikome su blogiu, mes būtent ir esame Rusijos situacijoje, kur visuomenė, matydama nusikaltimus, pradeda juos traktuoti kaip gyvenimo normą. Kai visuomenė bijo sakyti, kad mum netinka tokie standartai, kuriuos mum bando primesti kriminalinis Kremliaus režimas, Huilo režimas. Tai va čia turbūt yra geresnė analogija su Rusija, negu taikyti Rusijos analogiją Seimui, o Ukrainos analogiją LFF bachūrams. Viskas, tai yra viskas, ką aš norėjau pasakyti. Jeigu pažiūrėjote iki pabaigos, ačiū jum labai, pasimatysime kitą savaitę, iki.